Sveiki. Pirmadienį apie 15 val. Skrebiškių kaime užsidegė ražienos. Išdegė daugiau nei 8 hektarų javų, ugnis pavojingai priartėjo prie statomo gyvenamojo namo. Laimė ją pavyko suvaldyti. Beje, kol lietuvaičiai gaisro vaizdais gerėjosi nuo kelio, broliukai Latviai talkino ūkininkui gesindami gaisrą. Nuo ko kilo gaisras? Neaišku. Mat ten, kur įsiplieskė ugnis, nebuvo jokios technikos. Rokiškio rajono meras Ramūnas Gadaliauskas ir administracijos direktoriaus pavaduotojas Valerijus Rancevas vakar išvyko į Ukrainą. Dumno mieste vykstančiame susitikime tikimasi rasti tarptautinių partnerių projektams vykdyti. Rokiškėnai sunerimo, kodėl senamiesčio progimnazijos direktoriaus pareigoms vykdomas konkursas. Meras Ramūnas Gadaliauskas paaiškino, kad pagal įstatymus konkursai į direktoriaus pareigas turi būti vykdomi kas 5 metus. Nesvarbu, ar direktorius nori toliau užimti savo pareigas ar pasitraukti. Ilzenbergo dvaro ūkija pradėjo veikti kukurūzų labirintas. Tikimasi, kad šią pramogą gyventojai galės naudotis iki pat šalnų. Pagaliau įvyko abiturientų išleistuvės. Brandos atestatus atsiėmė 120 buvusių mokinių. Tarp kitko, du abiturientai negalėjo atvykti į šventę. Jie šiuo metu savanoriškai atlieka karo prievolę. Jau ateinantį savaitgalį Rokiškis ir vėl taps ralio sostinė. Šiais metais lenktynėse dalyvaus net 105 ekipažai. Rokiškyje ir vėl tikrai netrūks žvaigždžių. Pirmąjį starto numerį gavo visiems gerai žinomas agrorodėjo ekipažas su Vaidotu Žala. Antrojo numeriu bus pažymėtas Martino Samsono ir Ervino Snitko Ford Fiesta N5+. Taip pat ralyje turėsime rytiną aukšto lygio VRC lenktynininkus iš Ukrainos – Valerijų Gurbaną ir Sergejų Larensą. Nors ir jų starto skaičių šiuose lenktynėse yra 4, lenktynininkų automobilį mini puoš skaičius 200. Šių metų Samsonas Rally Rokiškis yra 200-osios lenktynės Valerijų Gurbanai. Tokia ypatinga proga rally organizatoriai ir suteikė jam šį skaičių. Ačiū, kad žiūrėjote ir susitiksime kitą savaitgalį, jau po ralio.